Po 311 km kelionės turime nerealų vaizdą ir kaip matote ten tolumoje keltas. Kelia per Nemuno upę. Esame Vilkijos seniūnijoje. Gražus vaizdai, labai tiesūs keliai, migdo. Bandysime kažkaip dar įveikti, dar turime gal kokį 150 km įveikti. Pažiūrėsim, kaip čia bus. Dabar pasigrožėkime vaizdais. Pirmas įspūdis įėjus į Raudondvario teritoriją. Wow! Labai gražiai sutvarkyta, atrestauruota, prižiūrėta. Oranžerija tikrai labai įspūdingai atrodo. Dabar tai yra tik išlikęs restoranas su vaizdu į nuostabųjį rožių sodą. Štai už manęs galime pamatyti. Einame pasidairyti prie Raudondvario dvaro. Kaip gerai yra atsisėsti ant suoliuko. Sėdėjimo. Atrodo, sėdėjom 350 km, bet vis tiek atsisėsti ant kitokio paviršiaus, tai yra pasaka. Raudondvaris tikrai turi labai gražų ir įspūdingą parką. Labai daug įvairiausių gėlyčių galim pamatyti. Aplankėme Raudondvario dvarą ir ką, šiuo metu jis neveikia, pirmadieniais ir vėl neveikia niekas. Plius čia yra restoranas, kuris šiuo metu taip pat neveikia. Tikriausiai savaitgaliais atsidaro. Ir ką, laikas judėti toliau. Važiuojame kažkur paieškoti, pavalgyti. Sekanti stotelė Birštonas. Jau sutemo. Ir ką, jau atvykome mes iki kempinimo vietos. Išsinomavom palapinę. Ne bet kokią, bet parodysim rytoj iš ryto, kai bus daugiau šviesos. Pravažiavome apie 400 km šiandien. Ilga kelionė, daug pravažiuotų kilometrų. Labai linksma, gražus tas Nemunas. Atvažiavome į kempingą, bet sugalvojame, kad rytoj dar grįšime į Birštoną. Pristatysime daugiau. Apie. Dar vienas prikolas, tai kad mano telefonas sušlapo, vienas dalykas, sušlapo į kroviklio lizdas ir nebepasikrovė visiškai telefonas, numirė ir ką, Kotrynos prieš pat galą irgi numirė, tai stovėjom čia gerai, kad toli nenuvažiavom, tai sustoję buvom čia prie sankryžos, prie pagrindinio kelio. Laukiam, kol pasikrauš šiek tiek telefonas, nesulaukiam. Tada nuvažiavom čia iki esamų kaimynų. Radau dvi močiutės laukę. Paklausiau čia dėl tų kempinimų. Sakė, kad dar net nuorodų normalių neturi, vien dėl to, kad švieži idėja. Bet idėja tikrai unikali ir visiškai kitokia, negu tikėjomis. Tai dar į vidų net neužėjom pasižiūrėti, bet jumis supažindinsime, kur mes miegosime šiandien ir rytoj. Ir šiandien mes tiesiog iš palapinės.
Tai atrodo tikrai prabangi palapinė. Tai paprasta jurtinė palapinė, bet įrengta tikrai įspūdingai. Yra netgi 3 palapinės šiam kempinge. Mes turime Marakeš stiliaus. Palapinė yra vis dėlto palapinė, visi garsai iš palapinės ir už palapinės labai gerai girdisi. Tai jeigu kas nors balevoja, ulevoja, sunkiai bus užmigti. Tai geriausiai, idealiausiai būtų 6 išsinuomoti visas 3 palapinės, pasiimti kubiliuką ir tiesiog patūsinti normaliai. Štai ir susikrovėme daiktus visus. Laikas judėti. Štai ir atvykome į Birštoną ir mus pasitinka pirmasis objektas. Ai, laiptai. Čia dar ne objektas. Kliūtis. Tai va, turime įveikti kliūtį, kad pamatytumėm pirmąjį objektą, kuris yra labai aukštas. Einam pažiūrėsim. Tai štai ir atvykome mes iki bokšto. Birštono bokštas labai aukštas, kaip matote, netelpa į kadrą. Tai ką, yra 51 metrų aukščio ir 45 metrų aukštį yra platforma, nuo kurios atsiveria gražus vaizdas. Mes neturime daug laiko, tai paleisime droną. Skrendam. Taigi, Birštono miestas yra Nemuno kilpų regioniniam parke, pasirodo. Išskirtinės reiškinys tiek Lietuvoje, tiek Europoje. Tai labai džiugu, kad turime tokį paveldą. Taip pat ir vis dar yra aiškinamasi, kodėl taip Nemunas išsibangavęs būtent šioje vietoje. Pakilome su dronu į 120 metrų aukštį ir kaip matėte, mes sugebėjom pamatyti tik dalelę kilpos, tik vieną posūkį. Reikia pakilti dar aukščiau, kad išeitų pamatyti pilną vaizdą. Užlipus į bokštą vis tiek yra graži panorama, galima pamatyti gražių vaizdų. Reikia tik tai įveikti labai daug laiptų, gera atrakcija, nemokama atrakcija. Ir tai veikia iki 10 valandos vakaro. Tai esame Birštono centrinėje dalyje ir iš tiesų labai daug ką galima nuveikti pačiame Birštone. Pasižiūrėkite, kiek daug nuorodų. Štai čia yra biuvete, geriamas mineralinis vanduo. Štai čia galima atsigerti natūralaus Vytauto vandens, tiesiog iš krano, aišku, jis negazuotas, bėga iš krano ir labai daug mineralų. Turintis vanduo, tai sveika gerti. Atvykus galima įsipilti nuo 7.30 iki 7 vakaro. Į Birštinį yra netgi trys sanatorijos ir labai daug spa, kuriuose galima labai romantiškai ar tiesiog ramiai praleisti laiką. Tai atvykome mes prie mineralinio vandens garintuvo, labai unikalios formos. Garintuvas, kuriame reikia įėjus į vidų
tiesiog kvepuoti ir relaksuoti. Taigi šioje vietoje garuoja mineralinis vanduo. Ir tai prilygsta lyg pasivaikščiojimui pajūryje, kadangi ore yra daug naudingų ištirpusių druskų. Jūsų oda taps skaidresnė ir sveikata geresnė. Štai ir Birštono centrinis parkas, kuriame tikrai galima daug ką nuveikti. Net augintiniai turi savo aikšteles. Taigi pagaliau sustojame į degalinę po 440 km nuo praėjusios degalinės. Iš viso kelionės jau turime 465 km. Tai ir atvykome prie Trakų pilies. Pasistatėme motociklą už 2 euriukus, prašė 3. Pasidaryti galima, visą laik bandykit derėtis, patarimas. Tai va, pasistatėme į privatų kiemelį, čia į privačius kiemelius leidžia pasistatyti už mokestį. 3 eurai visai dieną. Eisime per antrą tiltą, Trakų pilį galima pasiekti perėjus 2 tiltus. Ir Trakų pilis yra saloje. Dėl to išskirtinė. Į vidų įėjus reikia susimokėti 8 eurus suaugusiam žmogui, plus 1,5 eurų už fotografavimą. Čia vyksta įvairiausi koncertai ir festivaliai. Taigi Trakų rajone galima aplankyti tikrai labai daug įvairiausių objektų, netgi iki 33. Tai tokie kaip pilis, rūmai ir visa kita, visokios pelkės ir įdomus maršrutai pasivaikščioti. Štai ir visas sąrašas lankytinų objektų. Daugiau informacijos galima rasti šiame internetiniam puslapy. Maloniai apsilankykite. Thank you.